Labai žiūrovai, sveiki atvykę į Haunted Chronicles antrą epizodą. Reikia pažiūrėti, kur užbaigiau. Ai, jo, paman. Kažkaip reikia šitą šūdą pradaryti. Kągi vakar galvojau vienaip, dabar galvojau kitaip. Tai pagalvojau, kad reikia mėginti šitaip. Atrodo, kad muzika būdavo. Nepaman. Dabar kelintadienis, penktadienis, tai gerai. Paspaudžiu šitą, nieko nesimato, kad būtų įvykęs, taigi bėgam, varyk. Šūdas, per daug tikėjos. O ko reikia, kad viršai gaižiau atrakinti? Kargo kį, iš kur tokį parodyti? Neįsivaizduoju. Galvoju. Tai žaidimas jau per daug, ilgai tiesis. Šitas kažką daro, bet... Nesuprantu ką. Niekas nesikeičia. Šitą paspaudžiu, šitas veikia. Kažin čia nėra kur palipti. Pavyzdžiui, išsilipčiau. Ne, tai išsigrįžta. Čia nėra ko daryti. Nežinau, aš visai nebesugalvoju ką daryti. Ei. Iš kur aš turiu šitą mygtuką būti pastebėjęs? Iš kur? Kas čia atsidaro? Kas čia vyksta? Pagaliau. Neturiu kulko. Užsisaugom. Kągi, pagaliau išsprendžiu galvos. Jūs ten negalvos, tokius tiesiog nesąmonė buvo. Kaip aš turėjau jį pastebėti. Dabar teikit čia kaip tai. Kas dabar kėtų? Mėl. Viskas, užsisaugom kaip visuomet. Jau pripratau saugotis labai dažnai. Čia nėra mygtuko. Liftas. Au, išgazdina jis. Ne tai, kad buvo baisu, galvojau, kad mirsiu. Užsisaugom, jau toks mano įpratis. Kas čia suveikia? Ar aš čia buvau kada nors? Kažkaip nepamenu. Ne, man atrodo. Ei, man ta vieta kažkur matyta. Manau, žinau, ką daro tas mygtukas. Taip, pažiūrėsim. Jo, aš jau čia buvau. Tai. Tai kodėl aš jau turėjau sugrįžti? Gerai, yra tik tais tokia galimybė. Man reikia nueiti. Atgal grįžti turbūt nereikia. Tada... Nueisi čia. O, ne šitas tai atsitai. Ai, šitas. Gerai, greičiau bėg. Varyk. Ten uždaryta. Tokiu greičiu galiu ir nespėti. Spėjau. Geras. Patinka man tokie momentai, kai spėjai per plauką. Zombis. Nieko čia vertingo. Manau, kad nieko gero, kad aš čia atėjau, nes tiek aš čia jau buvau. Nebent dabar galiu kažkur kitur nueiti. Tačiau taip nėra taip.
Ne, palaugi, prie tas įkas čia praplaukia. Čia jau prieitą kartą, o kas čia? Čia tamsa, net nieko nesimatė. Tamsu kaip, subiniai. Nieko. Tada reikėtų išlipti krantą, apsižvalgyti. Užsisaugau, nors ir vėl viską tą patį čia matau. O, reikia fire exit key. Iš kur aš jį turiu gauti? Nėra čia tokio. Rakto nerasta. Kurgi tada reikia ieškoti? O, čia kažkas, esu čia buvęs. Nemanau. A, čia... Nekenčiu šito žaidimu. Ei, pala. Na ir man tai nieko visai nepadeda. Dabar grįžt atgal ten pat pro kur ir atėjo. O dar čia taip sunku užkilti. Sakiau. A, laikykis. Laikykis. O, pavyko. Ir viskas, parėjau čia, nuo kur ir pradėjau. Na taip, bet... Kodėl taip sugalvoju? Paisiai. Aš jį negaliu pajudinti dėl to, kad negali, dėl to, kad ten tam kambaryje yra mygtukas. O tą kambarį nei man patik, nes neturi tokio rakto. O ten dar yra fire exit, į kurį negaliu eiti, nes neturi tokio rakto. Baisu. Tai, kad jis ten nuvažiuoja, nieko visiškai nekeičia. Bandau dar kartą ten nuėti apsižvalgyti. Visa, kad čia taip tuščia. Vėl užsisaugo. O, kas čia? Jokių zombių nieko, net šviesos nėra. Gerai, mėginu dar kartą. Čia geriau, galbūt kažką praleido. Nepaspaudžiau gal kažką. Gerai, žiūrim, ko nepastebėjau. Ir čia yra tas vienas kelias. Kaip reikia čia pateikti? Negaliu čia eiti. Nežinau net ką daryti. Galbūt čia reikia užlipti. Jo! Kargo, ki! Pagaliau! Mat, kartais kaip gera būti genijum. Ei. Nejaugi čia negalim grįžti. Oi, blėd. Nepasisekė. Žiaurai nepasisekė, nekenčiu šito žaidimu. Gerai, palik duris atidarytas. Bet čia nesąmonė, šiuk negaliu. Ir taip sugaištų daugybę epizodų, vien dėl to, kad kažkas nesąmonės dedasi. Pas lietas užsidarė, iškeliavo. Dur net neįmanoma atidaryti. O, kaip išgazinu, čia kažkur dar zombi yra. Numir taip galim. Čia irgi vienas plaukioje, pamenu. Nemačiau jo, gal nuskendo. Nereikia gerti tiek daug, kad jau skėsti pradeda. Čia eit vis tiek negaliu. Ne, bet tai ir nėra taip svarbu, nes... Vis tiek aš jau pro čia nueisiu. Dabar vėl reikia šitą paspausti. Viskas ir vėl kartuojasi. Trečią kartą jau. Na, įčiau. Vėl bus sunku užkilti, pasitengsiu. Nenukrist. Nes jeigu dabar nukrisiu, tada čia bus pas prašiausiai ilgas epizodas šito žaidimo.
Au, pavyko. Ne, nėra tam jau taip sunku. Ir pagaliau kažkas įvyks. 14 kulkų, ne? Užteks. Kiek čia, 3, 2 zombiams? Pagaliau. Užsisaugau iš karto. Ačiū už kulkas. Pažiūrim. Na. Kiek daug zombių. Turbūt iš nugaros nepareim. Turbūt nemario apmaidinė. Gerai, dabar darysim tai, kai... Ką aš sugebu geriausiai. O. Pirim! Pavyko! Turiu dar kulkų. Jau kulkų atsidaryt. Nu, bet... Užknesu. Kaip jis reikia apgauti? Ai, dabar jau bėgam. O, iš tikrųjų jau apmažinau. Tik dabar galvoju, kaip aš pat čia praeisiu. Ai, nepareinus. Ai, ai, karamba. Manau, dar kartą, davai tik čia. O, sexy lady. Gerai sekasi, turiu kulkų. Tai nušausiu, aš nebėl. Gyvas. Viskas jau nebegyvas. Užsisaugau. Pagaliau pradėjo sektis. Shotgunas. Štame žaidime yra shotgunas. Iš tikrųjų. Būtų geras jau susitikti. Ei, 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 tai sugrįžti.